Sveiki, čia esu aš, o čia esate jūs. Ir kol mano nagų lakas džiūsta, pakalbėkim apie šeimininės vertybės. Apie ką? Apie šeimininės vertybės. Juk bus visiškas skandalas, jeigu, pavyzdžiui, Viktorija Čmilytė Nielsen susitiks su tokiu Aleksejumi Širovu. Ponia, kaip sako pasaulio tautos, arba kryžiuką nusisekit, arba kelnaitės užsimaukit. Pradėjau aš Užkalnių, o baigsiu Erika Jennings.